Tai visų pirma, iš tikrųjų reikia pasveikinti Jonavą, reikia pripažinti, kad iš tikrųjų tai komanda, kuri šiai dienai žaidžia tą solidų krepšinį ir tos visos pergalės, kurias jas pasiekė ir prieš rytą, ir visos kitos, tai turbūt neatsitiktinumas. Ir turbūt eilinį kartą turbūt mūsų komandos tokia pasidarė bėda, jeigu kažkas atsitinka blogai, mes tikrai neatsiranda žmogų, galbūt ir aš kažko tais galbūt dar nerandu, ką pasakyti. Ar mes, jeigu pasidaro blogi momentai, mes labai einam žemyn ir po to tikrai kažkaip nuleidžiam rankas ir sunkiai kapanojamės. Lyg ir buvo kažkokio energijos pliūpsniai antroji pusėje, bet iš esmės mes man galvojom, kad rungtynės pralašėm jau pirmoji pusėje, kur nedavanotinam klaidom ir kažkur tais, aišku, mūsų gynyba truputėlį jų išmušė iš puolimo ir to savo žaidimo taip ir neradom šiandien. Turbūt nuvylė į žaidėjų pasirodymai, man liko Vaito ir Vaitkaus, pasirodė man prastas vadovavimas, neužtikrintumas, ar tai irgi lėmė nesėkmę, ar tai nebuvo pagrindinis dalykas? Čia turbūt ne tai apie vadovavimą, eina kalba, daugiau kalba apie tai, kad tos visos klaidos, kurios viduriai aikštės, kurios yra, aišku, kaip žaidėjom, tai yra nedavanotinos, kur prarasti kamuliai ir, sakau, iš esmės emociškai užkūrė priešingų komandą. Ir mes, sakau, čia jau ne pirmos rungtynės, kur po tokių mes momentų kažkaip visi sulūžtam ir atrodo, sakau, nėra tokios net vidui kažkokio pykčio ar dvasios kažkaip pakilti ir eiti žaisti toliau. Tai va šitoje vietoje, sakau, tikrai tas momentas jau pas mus darosi bėda šitoje komandai. O kodėl to pykčio nėra, kodėl taip žaidėjai per anksti galbūt ir rankas nuleidžia ir dvasinio lyderio nėra komandų ir kur tos priežastys? Tai tų priežasčių mes ir bandom ieškoti. Aišku, tikrai buvo neblogų momentų, galbūt tik nepasisikė su metimais, nesukrito antroji pusėje, kur iš tikrųjų ir mes jau gavosi ir butėlį ir spaudėm ir perėmėm kamuolių, tik tai gal efektyvumas mūsų greitą puolimo nebuvo toks, kokio aš norėčiau. Tai kažkokios, iš tikrųjų, tos buvo bandymai keltis, negalis, kad visiškai nebuvo, bet sakau, esmė, sakau, ta pirma pusė, kuri mane neramino labai. Galbūt reikėjo taikinti presingą visoje aikštėje. Jau pirmoje rungtynių pusėje tikrai labai neblogai paspaudėt ir perėmėt kamuolių ir kelis kart jie ties klaidos riba buvo, galėjo dar daugiau perėmėti. Presingą tai mes daugiau mažiau bandėm taikyti nuo pat pradžių, galbūt čia eina kalba apie tą tokį zoninį presingą su dvigubinimu. Zoninį presingą. Tai čia, nu, šitą vietą reiks pasigalvoti. O ką dar reikia pagerinti žaidime be tos kovinės dvasios, kuri atrodo priblėsus, jeigu kalbant apie taktiką? Tai kažkiek, jeigu atvirai, tai pirmiausiai mūsų, iš tikrųjų, ką mes turėjom gerai pradžioje sezono ir prieš sezono, tai gynyba, tai dabar mūsų gynyba iš tikrųjų nuėjusi į antrą planą. Aišku, sunku vertinti tuos 93 Jonavos įmestus taškus, kai iš jų yra 22 greitam polime, tai čia daugiau, sakyčiau, galbūt blogo polimo yra daugiau įtaka. Bet faktas, kad tam tikrose situacijoje tiek polime, tiek gynyboje mes turim dar būti geresnį žymiai. Jie per du kėlinius greitam polime buvo surinkę 16 taškų. Jūs neretai nespėdavot sugrįžti į gynybą. Ar problema čia ta, kad abu gynėjai per polime per giliai nulenda ir tik krepšė? Ar kur problema? Buvo ir čia keli momentai. Tai kaip ir minėjau, yra prarasti kamuolėtės viduriu. Kažkur tai iš tikrųjų po metimo ne žiūrimo, mastoma, o ne grįžtama atgal, sakau, tikrai, reiks pasižiūrėti video, bus aiškiau viskas, bet tos esminės tokios klaidos, kurios, nu, yra ne apie taktiką, eina kalbą, o apie paprasčiausią krepšinio pagrindus, kada tu turi, kad jeigu tu pasinys, tu turi grįžti atgal, jeigu tu prarandi kamuolį, tai viduryje išsakryčiausiai irgi bus du taškai, tai šitie tokie elementarūs dalykai pas mus šiandien nevykia. Atrodo, Vaitas ir Vaitkus turi šiek tiek problemų su driblingu, na, Vaitas, gal man atrodo, psichologiškai taip pasirodė palūžęs, gal geriau, kad kamulį išsivarytų ir Girdžiūnas, ar Gailius, ar ne? Manau, geriau būtų, kad žaidėjai išsivarytų kamulį, tik jie tą turi daryti žymiai geriau, ir čia yra faktas, tai dirbsi man to. Na ką, noriu pasidžiaugti pergalę. Vaikinai tikrai gerai kovėsi, labai džiugina asistų skaičius 21 ir džiugina šiandien tritaškių pataikymas, reiškia 36%. Mūsų komanda yra tikrai neblogai. Tai atskirai tikrai galima visus žaidėjus, kurie ir Dovėsi, Huskičius, Edvinas, visi, kas pabuvo aikštelėje, tikrai tam tikrų momentų įdėjo kažkokį indėlį į pergalę, taip kad tikrai vyro su pergalė šaunoliai. Tikėtis kažkaip didesnio Neptūno pasipriešinimo, solidesnio žaidimo?
nežinau, ar jie čia blogiau sužaidė, ar mes čia geriau, nežinau, kaip čia paaiškinti, mes žaidžiam savo žaidimą. Manau, mes šiandien kažkaip ruošėmės, kad jie mumis tepautins, ta prasme, uždarinės ten dviesi žmonės, kažkaip jie pakeitė ir labai malonu, kad vyrai, kaip sakant, nepasimėtė, tuose dalykus pramušinėjom, o mes irgi visą laiką darydavom kažkaip tai kitokią truputį gynybą. Šiandien pasakym, kad pabandom pirmas dvi atakas, bet įveikė, taip ir rungtynės nekeitė. Taip, kad labai faina, kad, kaip sakau, kai treniruotėse ką darai, kad matai, kad varžybose rungtynėse veikia, tai tikrai malonu. Per du kėlinius vieną klaidą padarėt, o per trečią aštuonis, ir buvo problemų, kai varžovai prisingavo nuo galinį. Tai mes tą problemą, bet esmė, kad mes sustarėmės per tą problemą pralaimėjom ir prie Šuteną. Ar realiai turėjo būti Jonava 7-7, bet jau tada jau būtų, nebūtų kur čia žemynai. Tai, manau, gerai, aš tikrai patenkintas buvo išvykoj pergalė, nemanau, kad čia kai kuriom komandom atvažiavus bus lengva žaist. Tikrai gal šiandien mes tikrai pasirinkom tą tokią gynybą, tokią jiem nepatogią. Kažkaip mes tikrai puolime gerai sužaidėm, aš manau, tikrai gerai išnaudojom. Patiko kai kurie sprendimai, kur seniau nebūdavo, pavyzdžiui, mismečiau tuo metu, kai pasikeitimas, įmetimas to kamulio, nu, jau reagavo žmonės. Mm. Tai aš manau, kuo tolyn, tuo daugiau mes viens kitą suprasim. Tai va, esat antroji vietoj, galėjot gal ir pirmoji būti. Dabar turbūt tikslas ne į ketvirtuką patekti, turbūt į jau finalą, ar ne? Ne, nu klausykit, čia, aš manau, kad čia ta pradžia sezono, žinot, labai faina, kad mes, kaip sakant, startavom labai, nu, galima sakyti, tikrai daugam netikėtai ir galingai. Bet manau, kad, žiūrėkit, ir tas Neptūnas, ir Šiauliai, ir visi mes tikrai žaisdami su visom komandom nesam favoritai. Ypač išvyko ir pasižiūrėti, jeigu ką pasišnekėdom, tikrai nesam favoritai ir mes šnekam, vyrai supranta, kad nereikia nosių iškelt, kad reikia žaist, kad čia mūsų žaidimas. Reikia mėgautis pakol kas, kol visi giria, tagu giria. Kokį įspūdį Staniulis palieka, atrodo, gynyboje puikiai sužaidė? Šiandien pasakysiu, jo buvo geriausios rungtynės, aišku, Šaunolis tikrai ir įmetė taškų ir kaip sakant, kaip mes jo, iš jo ko ir norim, tik tai, kad jisai daugiausia dirbtų toj gynyboje, vargintų žaidėjus, tai šiandien dar jis mums pridėjo ir taškais, tai galvoju, viskas gerai. Bus greit naujas žmogus pas jūs komandoje, kokios pozicijos? Tai bus arba pirmos, antros pozicijos, kur trūkstamam, kur mes žaidžiam, Edvina žaidžia tik tai su Bičkausku. Nu, tikrai yra krūviai, da šiandien kažkaip mes čia išmanipuliavom, po 30 minučių jie panašiai žaidė, jau taip tai visą laiką virš 30 žaidžia, tai aš manau, tas būna, kaip sakant, nu, irgi pavargimas ir viskas. Aš manau, tas spaudimas ant galų, tuo nuvargiu kažkiek pasiekmė, nes žmogus pavargęs kažkiek, kai tu, kaip sakant, šviežias, tu visai kitai prašai kamuliu. Mm. Kaip pavargęs, turbūt, kaip sakant, pailsi. Nu, tai. Tas naujokas amerikietis? Kaip? Naujokas amerikietis? Nežinau dar šitos tautybės.